Tai sveiki visi, šiandieną atvykom į Sartų ežerą, į pirmasis savo mūsų tiksliau žvejybos varžybas. Tai varžybos vyks dviem skirtingais būdais, arba iš valčių, arba nuo kranto. Tai bandysim kažką pagauti nuo kranto. Žvejosim dviem fideriais, tai gerą žiūrėjimą. Taigi, čia pradėjome pasirašymą žvejybai, varžyboms. Jau matot, kaip matot, su valtim irgi jau išplaukė, pasirašė. Ir štai buvo startas. Šiek tiek nesupratom, kas čia vyko. Nesupratom, kas čia kur šaudo. Vis tiek pirmos varžybos, nesupratom, kad čia taip duoda startą. Bet jau šitą vietą jau supratom, kad davė startą. Dabar čia papasakos apie taisyklės. Deja, bet per visas varžybas leido muziką, tai dėl to negalim labai naudoti medžiagos YouTube paskyroje. Todėl įrašinėsiu voiceoverį. Šiuo metu papasakojo tiesiog apie pagrindinės taisyklės, ką galima, ko negalima, galite pasiklausyti dar. Varžybos trukmė 3 valandos, 13:00, visi grįžti prie pavėsinės, kur registravo. Tai pagrindinės taisyklės, kad vienam žmogui galima vieną meškerį. Ne. Va, kaip tik sako. Iš viso buvo berods 15 komandų. Tai va, prieš varžybų startą leido susirasti taškus, tai žvejojom kažkur 40 metrų atstumo, 8 metrų gylį. Šiaip sunkiai sekė žvejot, nes nežinojom dar. Bet pasirodo čia, kur tiltas baigės panašiai, dar kokie porą metrų nuo jo, yra didelė parandė, gylis pereina iš kažkur iš 2 metrų iki kokių 5-6. Tai vėliau tai pamatėm, supratom, kad sunkiai matosi kibimai, tai tada jau kėlė meškeris viršan, stengiamės kaukščiau laikyti. Ir štai gal po pirmų 2 minučių pirma žuvis iškybo. Va, pirmas nedidelis karšiukas, labai greitai atsilipė į pašarą. Naudojom tikrai daug gyvų, dar apie tai vėliau papasakysime, ką naudojom, ant kokio pašaro. O pirmą biškį, galima sakyti, normalesnė žuvis užkybo, gal po kokių 10-15 minučių po užmetimų. Užmetimai buvo, permetimai tiksliau buvo gan dažni, kas 2-3 minutės. Mažiuką dar, bet tai... Bet geras,
Na jau pirmą tokį pagauti, ne plezurką. O plezurka yra tokia. Jei pas jūs tokia pavadinimo. Mūsų yra na žvejojama vaikai. Čia va čia. Jo, jo. Jei labai galite pasikalbėti. Vietą jau normaliai pasišėrėm, tai jau ir kibimai buvo kitokie, realiai, kaip matot, va dabar užsimečiau, nespėjau dar atsireguliuoti viršūnės ir jau realiai mačiau, kad lygtis pradėjo kipti. Žuvies į tašką tikrai nemažai jau atsirado, kibimai jau greiti buvo, realiai užmetam ir traukiam. Tokiu tempu jau varėm. Žiūrovų tikrai buvo nemažai, kaip matot, kaip ir biškiai trukdėsi, bet labai mes nepyko, nieko labai ten daug laiko mums nesusigaišo ir vis tiek, bent jau žinojom, kad bent jau tuo metu pirmavom, bent jau kas nuo kranto žvejojo. Dabar čia kolegai irgi patariau, kad viršūnę keltų kuo aukščiau, nes kaip ir jau minėjau, ta parandė yra labai didelė, tai nuleidus meškerės viršūnė kibimų visiškai nesimato. Čia va, matot, vienas iš pagrindinių organizatorių, kaip suprato. Atėjo patikrinti, kaip sekas žvejams. Tai pasakėm, kad keletą jau turim. Šiaip kibimai buvo visai tokie užtikrinti. Jau kai jama, tai jau matos, kad kibimas jau galima iškart kirsti ir viso. Nežinau, tikrai negaliu pasakyti. Dar labai didelis žolių sluoksnis irgi buvo čia netoli kranto, tai irgi labai sunku buvo pratraukti. Fotografų tikrai netruko, realiai vos ne kas antrą žuvį, kai ištraukiam, kas nors vis kitas ateidavo pasifotkint. Net į laikraštį patekom, galiu va pasigirti.
Nesuprant. Išku, va, žiūrėkui, šitais varėjus. Komentatorių va, susilaukėm, komentavo, kaip žvejojam. Noriu priminti, nepamirškit paspausti subscribe mygtuko, jums tai vis tiek nieko nekainuoja, o mums padeda, tai dėkoju. Šiaip visi karšiai, realiai kaip viens prie vieno tokio padydžio, jokio didesnio nepapuolė gaila. Aišku, labai čia daug nereikėjo ir norėtis, kai pasišeri ir realiai 2,5 valandos normaliai žvejoji, tai sunku ir prisišaukti kažką. Kas mes žvejojom atskirai, atskiromis vietomis, draugas arčiau žvejojo, nuo tilto ten kokių dar 15 metrų, o aš toliau ten kokių 35 metrais variau, bet pas mane žymiai didesnis aktyvumas buvo, tai aš jam čia irgi jau sakiau, kad gal reikės jam irgi toliau bandyti mėtytis. Jo, čia šitam artimesniam taške tokios tik tais ir nervavo visą laiką, jokių didesnių irgi nebuvo. Labai sunku būdavo nustatyti, ar didesnė žuvis ar ne, nes tas valas irgi per žolės eina visur, ten įsitempia ir sunku pasakyti, ar ten kažkas didesnio ar ne. Ten dar kas. Dabar jau dviesi žvejojom iš tolimesnio taško, bet jau kebimai buvo irgi jau apstoję, buvo likus man atrodo paskutinė valanda žvejybos. Kebimai būdavo apstodavo. Bet jeigu daugiau tada gyvos paduodavom į tašką, tada vėl biškiai užsikurdavo taškas. Iki kol vėl ištraukdavom kokias 2-3 žuvis ir tada vėl apsiramindavo. Šiandienos mano kombo buvo geriausias. Ant 3 dzikų. Mažiukai, bet tai...
Faino, velniškai. Ant dugninių, ne? Jo, dugninėm. Ant ko gaudo? Ant dzikų. Ant dzikų? Jo, ant dzikų. Faino. Apto plūk. Ir kiek jau turit? Jo. Atvendo gyvus gal jau. Jofana, tai gerai kimba. Tai jūs senai pradėjo. Kiek valandą jau? Nuo varžybų pradžias. Aš norėčiau kažką ir kitą pagauti. Labai gal daug noriu. Iš sartų taip. Kodėl, bet čia visokia žuvės. Galėtų šapalus iškinti. Galėsim šapalų pagauti ten slieką. Jo, galėsim šiaip nuvaryti ten. Šiaip aš visai norėčiau ten su baidare praplaukti. Lydekų tikrai turėtų būti. Bet vėjas kas porą minučių, šitą oras kas porą minučių keičiasi. Jo. Iš pradžių buvo visai ramiai, po to biškį paudravo, bangas pakyla. Realiai prieš 10 minučių buvo vėl saulė išlindus, dabar vėl va apsiniaukė, vėjas sukyla. Abejoju, kad labai karši žvejyba, tokios orų mainai. Tokie orų mainai. Nu jo. Nu bet kemba po biškį, kemba. Turim prigaudę jau kokius gal, manau virš 3 kilo jau bus karšių, turėtų jau būt. Varžybos trunka 3 valandas, nuo 10 iki 1, tai dar liko valanda, dar gal kažką pagausimo. Žvejojom tai gal kokių 30 metrų atstumą, gal biškį ir daugiau, ant 6 metrų gylę. Ai ne, pala, 8, ne 6. Parduotuvių rekomendacijas gavom, tokį naudojam Sweet Bream Caramel šviesą ir tamsą. Irgi karamelinį. Abūdus sumaišam į vieną, dar dadedam biškį džiuvesėlį ir mėginam, karšį tikrai privilioja. Gal pasimažint masalą? Ton ką žvėjai? 4 dzikų. Kaip valandą? Dvylika, aštuoniolika, šešiolika. Gerai. Keturiolika. Dar turim laiką. Kaip matot, jau va, irgi su valtim grįžinėjo kebra. Tai va, pagavo vieną lydeką, kelis išsiriukus. Tai va, baigiam žvejybą. Tiek va, prigaudėm. Leisime dabar svert. Tai tada tą nuliuojam reikalą. Nu nesvarbu, svarbu gražus, kaip sakytų. Labai na. Okei, žiūrim šitą. Kaip padaryk?
Tai va, padavė pasiūrėti. Dėti vidų? Ant varžybų. Nu, čia dabar jau reikia. Jau kas per kelias kartus gal? Gal tik po. Atgal grįžk. Dava, aha. Gerai, šitą dėk. Vienas, devyni, septyni, nulis. Vienas, devyni, septyni, trys, penki. Penki, trys, septyni, trys. Čia bus Loretas. Taip, taip. Čia jūs komanda? Jo. Tas bliūda. Atrodo prastai, visai gerai. Kažkiek buvo. Jūda viena. O, dar viena buvo? Tai jau čia 200 gramų. Bet jūs šiaip ar taip gal daugiau? Man atrodo jau. Nereikia žuvų. Šitos neimsim. O, kaip gražiai. Užtais dar Paulą vienas. Eik, rusnė labai toli. Žiūrėk, žuvis plaukia. Taigi, atė. Atė. Plaukio, vėl atsigavo viskas. Jo, atsigaus viskas gerai bus. Tai dabar ateikit žuvienis. Tai va, trijų valandų trukmės varžybos baigėsi. Ėjom pasverti, tai... Pagal popierius, pagal statistiką, kiek žinom, tai turėtų būti pirmą vietą. Tai dabar lauksime apdovanojimų ir tada patikslinsime kaip. O šiaip, jo, sekėsi gan neblogai. Pirmas 2 valandas visai gerai kybo, greitai atsilipė žuvis į jauką. Jaukas tikrai neblogas, rekomenduoju. Dėjom daug gyvo masalo. Nes laiko daug nebuvo, pasišerta iš anksto irgi nebuvo. Ir kad kuo greičiau suveiktų pasišerta vieta. Po 2 valandų kibimai apstojo, dar vienas kitas pasitaikė ir pasibaigė varžybas. Jo, šiaip tai tikrai daug gyvo naudojom, cikai, sliekai. Matyliaus net buvom nusipirkę, irgi dėjom į pašarą, daug dėjom. Cikai tai balti, raudoni buvo. Tai va, tai dabar lauksime apdovanojimų ir jo, gerų žiūrėjimą toliau. Čia va, galit pamatyti, kokie buvo įsteigti prizai. Tai pagrindiniai prizai buvo nauja plūdinė meškerė. Sieta žuvim ir panašios. O čia dabar bus nugalėtojų pristatymas, galite pasiklausyti. Vadega žuvies, ar kaip čia pasakyti, nėra visiškai pabėgusi. Džiaugiuosi, kad jūs atvykote, dalyvavote, džiaugiatės šitą dieną, nes ir Saulytė mus džiugina. O dalyvavo 15 komandų, kurios varžėsi 3 valandas, gaudė žuvėlės. Kai kam labai sekėsi, kai kam mažiau, bet, kaip sako, nei žvyno, nei uodegos, tokia jau mūsų šventė. Taip kad šiandien labai norėjau padėkoti visiems ir nei vieno nepaleisti neapdovanoto. Tai iš tiesų labai norėčiau pradėti nuo pačių nekantriausių, nuo pačių aktyviausių, nuo pačių žingeidžiausių mūsų dalyvių, tai mažiausių dalyvių, kurie tikrai šauniai dalyvavo, šauniai
atstovavo savo komandas ir kviesime dabar juos ant scenos. Gal prie scenos bus patogiau, man padės Lina tikriausiai apdovanoti, o aš pagarsinsiu ir pasikviesiu arčiau save čia prie scenos ir mes visus apdovanosim. Ir gal dar Valda irgi man padėsi, gerai? Tai pirmiausia diplomai. Gabiai Pivoriūnaitei už aktyvų dalyvavimą mėgėjiškoje žiūklėje. Nei žvyną, nei vadegas. Faustui Rudokui diplomas už aktyvų dalyvavimą. Bet Faustai, žino, kad ateini čia ne paskutinį kartą. Dabar dar tik kol kas diplomus išdalinama, paskui dar ateisi pas mus prie scenos, pakviesime tave. Ugniai Bugailiškytei už aktyvų dalyvavimą ir padėjimą šventėje. Gabijai Valotkaitei už aktyvų dalyvavimą ir padėjimą šventėje. Paplojam šitiem vaikam. Edvardui Pivoriūnui už aktyvų dalyvavimą žvejyboje. Šaunuoliai, jūs esate tikrai šaunuoliai. O dabar, kadangi nebūna švenčių be kažkokių nutikimų, nuotykių, arčiau savęs noriu pakviesti Eimantą Pumputį. Eimantai! Eimutį! Eimutį Pumputį, kviečiam jūs arčiau scenos. Taip, taip, jūs Eimutį. Eimantai, arčiau scenos. Ne, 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 tėti. Taip, prašom ateiti. Man net ryte parašė vienas iš kažkurių jūsų šeimos dalyvių, kad atsiprašau, negalėsim dalyvauti, nes kaltas tėtis. Ir kaltas ne šiaip sau, o švenčia savo gražų jubiliejų. Taip kad paplojam jam ir už tai, kad dalyvavo mūsų šventėje, jum atminimo dovanos. Ir aš labai norėsiu, kadangi projektas mūsų, visi gavė dovanas, norėtume, kad pasirašytume. Nu, tokia tvarka, nieko nepadarysi, biurokratija yra biurokratija. Dar kartą prie savęs kviečiame. Jauniausias iš vaikinų pas mus buvo Faustas. Dar kartą, Faustai, sveikinimai, tau dovana atsiminimo. Kaip tai nebūtų? Yra jauniausias vyrukas, yra jauniausios ir mergaitės. Pas mus dalyvavo tokia mergaitė Rusnė. Kur Rusnė? Ateina Rusnė su mama? Rusnė Šeškutė. Gerai. Rusnė, tau atminimas, pagauk daug, daug gyvenime žuvų. Rusnė šaunuolė. Taip pat pati aktyviausia žvėje atvažiavusi iš pačio anksčiausio ryto kėlėsi, gal pusė šešių, tai Gabija Valotkaitė. Šaunuolė Gabija. Dabar, kaip sakėme, bus nominacijos. Ir žuvis didelės, ir mažos. Mažiausia žuvi. Atspėkit kiek gramų. 35. Oi. 5 gramai. 5 gramai. Kviečiamas atsimti Eimantas Butkys iš komandos Leliūnai. Oi, atsiprašau, Vaidas Gučas iš Biržų Gučai. Atsiprašau labai, tai yra, bus kita komanda dar. Taip, tuoj mažiausia žuvis, paguodos prizas. Taip, dabar ruošiasi didžiausią žuvį pagavusi komanda iš Leliūnų. Taip, Vaidas Gučas.
iš visų savo didelės krūvos žuvų išrinko netgi tokią, kuris svėrė 5 gramus. Didžiausia žuvis, tai yra sunkiausia, pagauta komandos Leliūnai, kviečiamas atsiimti prizo. Eimantas. Lydeka buvo. Šaunuolis virš 600 gramų, ten 670 kg. Ir dabar einame prie apdovanojimų pirmų, trečių vietų, kurios labai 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 buvo laukiamos ir aktyvios. Buvo trys rungtys iš valčių duetas, nuo kranto duetas ir individualios pasirinktinai. Trečią vietą individualioje rungtyje laimėjo Ignas Pumputis. Ignai, intensyviai žaidė, ateik arčiau mūsų. Ačiū jūsų šeimai už aktyvų dalyvavimą, šaunuoliai. Viena iš aktyviausių moterų, kuri yra užsiregistravusi šiuose varžybose, buvo gerbama Virginija Pipinytė. Ar Virginija yra? Yra, žinoma, šaunuolė iš tikrųjų užsiregistravo vieną iš pirmųjų. Sakė, aš labai noriu ir ją iš tikrųjų sekėsi pagauti netgi lyną. Paplokime. Aišku, tas lynas pabėgo, bet visi matėme, visi uodegą matėm ir aš mačiau uodegą. Ir pirmoji vieta individualioj rungty. Kviečiu ateiti Vaidą Šablinską. Šaunuolis Vaidai. Artėjame prie dar vienos labai, labai, sakyčiau, gausios rungties dalyvių duetų žvejybos nuo kranto. Kadangi tai buvo, sakyčiau, intensyvi kova šioje vietoje, tai trečią vietą laimėjo labai intriguojantis pavadinimas ir labai gražus. Protingi ešeriai Faustas Rudokas ir Sigitas Rudokas. Kviečiam arčiau. Nuotrauką atsiminimui. Šaunuoliai. Antrą vietą užimė vietiniai mokanti žvejoti, žinantis, kur reikia žvejoti, komanda Mano kraštas. Edvardas Pivoriūnas ir Asta Pivoriūnienė. Audringi plojimai. Tikri šaunuoliai. Nuotrauką atsiminimui. Šaunu. Ir pati gausiausia ir rezultatyviausia komanda buvo pas mus Baltic Brothers. Audringi plojimai jiems. Šaunuoliai. Nu kągi, pirmas blynas varžybų pavykęs, sakyčiau, pagavom tikrai nemažai žuvies ir svarbiausia iškovojom pirmą vietą. Tai ačiū, kad žiūrėjo, gero savaitgalio ir iki.